Proto Pemza. Aš manau, kad tik turtingi žmonės turi videokas tada. Mes turėjom, man atrodo, kažką. Klausyk. O vis dar turit gal? Ne. Nėra, o išleiskim Proto Pemzos. Videką. Kaip dabar, tipo, kaip dabar leidžia muzikos grupės kasetėm albumus, nes tai cool, tai reikia mums vietoj YouTube'es super ne eco-friendly, plastmasė, dažyta ant kokių tai nykstančių paukščių sparnų viskas. Count me in. Sveiki visi, įsijungę dar vieną, o kažkas galbūt net savo pirmąjį Proto Pemzos epizodą. Su jumis iš Pralaužk vieną šaltą studijos Vilniuje sveikinasi podcastas, kuris tikimės pro jūsų ausies kanalus skverbėsi rečiau nei Vatos lazdelės, bet dažniau nei Sauliaus Prūsaičio muzika. Šiandien, kaip ir visada, tenka garbė mikrofonais dalintis su gerais bandžiuliais. Radau tokį žodį. Bandžiuliai? Bandžiuliai, taip. Daugkartinis trumpiausias kantrybės ir ilgiausias tylos čempionas Aivaras. Džembo. Ir vis tiek pauzė buvo. Ta pauzė. Kurį? 172 km nuo šios studijos tikrasis Lenkijos reikalų ministeris Tomas. Ahoj, hoj. Gero laiko pavaduotojas ir vidurnakčio nihilistas Vilius. Gero laiko pavaduotojas. Labą vakarą, mėly klausytojai. Ir aš pramoginių paistalų ir priverstinės poezijos pilotas Povilas. Wow. Šiandien pasakojimas prasidės Šiaurės Lietuvoje, tęsis už Atlanto, kur faktai suks viražus net ne po vieną valstiją. Atiduodamas duoklę savo aistrai aviacijai ir jūsų negalėjimui manęs užčiaupti, pasirinkau tarpukario Lietuvą įkvėpusią ir tą patį jos kvapą sulaikusio jaunuoliu iš Čikagos istoriją. Tai nebus Dariaus ir Girėno istorija, bet tai bus istorija apie pirmosios lituanikos nesėkmės įžiebtą norą pabaigti jų žygdarbį. Jūsų teismui ir mano pasitenkinimui. Drumroll. Felikso Vaitkaus ir jo skrydžio per Atlantą istorijos pirmoji dalis. Feliksas Vaitkus. Nežinau, ar Povilai tu buvai paminėjęs epizodo pradžiai, bet mėly klausytojai, didžioji dalis mūsų nežinoja, kad šiandien bus epizodas apie Feliksą Vaitkų ir tai yra visiems naujiena. Who the fuck is Feliksas Vaitkus? Feliksas Vaitkus buvo tarpukario pilotas ir savo gyvenimo Amerikoje metu jis buvo įkvėptas pirmosios lituanikos pakartoti jų skrydį per Atlantą. Tai šiandien papasakosiu, kaip jam sekėsi gimti ir gyventi. Ir pakalbėsim, kas apskritai buvo Feliksas Vaitkus ir apie ką buvo šitas jo norimas atlikti žygdarbis. Trumpai apie šaltinius. Iš skaitytų knygų buvo Dalės Novėlienės knyga Felikso Vaitkaus skrydis per Atlantą, Jasiūno nuostabi knyga albumas The Second Transatlantic Flight. 35-ais Kaune Balčiūnaitės išleistas specialus laikraštis Feliksas Vaitkus ir Lituanika 2. Mano mėgstamiausias tinklapis Plieno sparnai. Ditos Mildažytės išleista trumpa dokumentika ir visas įmanomas internetas apie šitą istoriją. Tai nupučiam dulkes, sutepam motorą ir pradedam pasakojimą nuo pradžių. Ai, pala truputį. Povilai, ką tu čia darai? Povilai? Medituoju netrukdyk truputį, reikia pasiruošti pasakoti epizodą. Tai mum irgi prisijungt? Nenervuokit jūs manęs dvi minutės ir tęsiam. Nu davai, Nu ne taip tu darai, Aivarai. Iš kur tu ištrauki šitas meditacijas? Paskaičiau YouTube, užsirašiau ant lapelio priminimo, kad reikia pamedituoti ir va, netrukdyk. Taigi ana epizoda, Aivaras tau aiškina, kad appsas yra tam, Povilai. Aš pamiršau prasisiųst. Koks ten appsas? Jorze programėlėje rasi meditacijos programų, raminančių garso terapiją ir istorijų prieš miegą. Kas savaitę įkeliama naujo turinio, kuris dirbtinio intelekto pagalba yra specialiai pritaikytas kiekvienam naudotojui. Yours app? Taip! Sutaupykite 60% Yours app metiniam planui. Eikite yoursapp.com/protopemza arba naudokite nuolaidos kodą protopemza. Daugiau detalių epizodo aprašyme. O tai koks nuolaidos kodas, palauk, gali priminti? Protopemza. Arba eik į yoursapp.com/protopemza. Ai, okay. Ir tada galėsim pamedituoti kartu. Om.
1904 metų carinės Rusijos imperijos pažastyje, nuo priespaudos prakaituojanti Lietuva pagaliau galėjo skaityti leidinius lotyniškais rašmenimis. Taip pat pirmą kartą teatre legaliai parodyta komedija Amerika pirtyje. Čiulios. Man atrodo, kad taip. O tais pačiais metais į tikrąją Ameriką sugalvojo vykti tokie Antanas Vaitkus ir Marija Stankevičiūtė. Abu kėlė šiauriau nuo Šiaulių, kurį laiką gyveno Rygoje, kur Antanas dirbo traukinio mašinistu. Tai kad ir netolima, bet vis tiek emigracija iš gimtojo krašto turbūt paskatino ar bent palengvino apsisprendimą palikti prieš revoliucinę carinę Rusiją. Antanas, Marija ir jų mažametis sūnus Adolfas nuo skurdo pabėgo į Čikagą. Bridgeporto rajone, kur buvo gausi lietuvių diaspora, prasidėjo naujas Vaitkų gyvenimas. O po kelerių metų, 1907 metų birželio 20-ąją, naujakurių šeimoje, Adolfui kompaniją papildo gimęs brolis Feliksas. Feliksas! Ar jis buvo katinas, Paulius? Pirmiausia, pradėkit nuo šito. Ne. Berniukams augant namų klegesys tik garsėjo. 12 metais gimė Antanina, o 15 Vincentas. Keturis vaikus išleisti į mokslus nėra pigus dalykas, bet tėvas Vaitkus pradėjęs nuo knėdytojo darbo, su laiku įsigijo savo santechnikos parduotuvę. Viskas Vaitkų šeimoje už Atlanto klostėsi pakankamai gerai. Antragimis Feliksas mokyklai buvo gabus, mokėsi, kaip rašo, gerai, bet banguotai. O kaip pasakojo draugai, Feliksas buvo linkęs į melancholiją, bet užsispyręs ir stropus, o jį įžeidus pyktį slėpė po ironišką šypseną. Tai pasyviai agresyvus. Gaudo per ausį ir šypsodavos. Gerai, atsiminsim. 1926-aisiais Feliksas įstojo į Čikagos universitetą. Filosofijos ir verslo vadybos studijos turėjo... Čia rimtai filosofijos ir verslo vadybos studijos? Wow, Čikagos universitete, 26. Tai bent miksas. Tai šitas miksas turėjo nuraminti Felikso tėvus, kad sūnaus laukia puikiai ateitis. Gimtinėje muiluotų kilpus smaugiama laikmečio istorija, Feliksui būtų nusišypsojus tik tai labai skylėta šypsena, palyginus su tuo, kokius horizontus leido apžergti svečia šalis. Bet suma sumarum, tai vis tiek svečia šalis, o ne tėvynė. Po poros metų aukštojo mokslo vadovėlių graužimo įkarštyje kažkas Feliksui neduoda ramybės. Kaip rašo autorius Visvaldą savo knygelėje. Jaunuolis susimasto. Jis turi kažkokį planą. Jau keletą dienų jis sprendžia painų klausimą. Sprendžia vienas. Tik iš veido matosi, kad čia įvargina ne dienos rūpeščiai, o ateities klausimai. Atsiprašau, čia kiek metų mūsų jaunuoliui yra šiuo metu? Mūsų jaunuoliui yra 20. Tai 20 metais jaunuolis galvoja, ką daryti apie savo, dėl savo ateities. Ne? Taip, 20-21 jam šiuo metu. Maladies, Feliksai, aš iki 30 nespėjau. Podcast'us rašinėjai. Feliksas apsisprendžia. 1928 liepą jis meta studijas universitete. Pats dar nežinodamas, kaip smarkiai šitas sprendimas pakeis jo gyvenimą, Vaitkus palieka Čikagą ir nori mauti į vakarus. Tai nebuvo aukso ar kino karjeros paieškos. Vakarų pakrantai tikrai buvo išvaizdingesnių vyrukų nei jis. Kai Čikaga yra per mažai vakarai, kai gali dar vakarau. Ne? Geras gyvenimas, ane? Čikaga yra, matai, per daug vidury esantys vakarai. Sprendimas priimtas. Feliksas įstojo savanorių į kariuomenę. Bet kodėl? Karas jau pasibaigęs gerą dešimtmetį, bet Visvalda teigia, kad priežasties reikia ieškoti Felikso jaunystėje. Dar smarkiai prieš stodamas į kariuomenę Vaitkus žavėjosi lėktuvais. Jo broliai interviu yra pasakoja, kad Feliksas jau nuo vaikystės iš medžio gamino lėktuvų modelius, o lūžio tašku galėjo būti pirmasis skrydis, į kurį jį pasiėmė vyresnysis brolis Adolfas, kuris buvo Wisconsin Flying Club narys. Wow, čia visiškai badass turėjo būti, jeigu turi vyresnį brolį, kuris fucking skraido. Aš įsivaizduoju. Ir ne ant narkotiko, iš tikrųjų skraido. Ir gali tave pasimti. Leisk Wanna get high? And they did. And they really iš tikrųjų. Bet aš įsivaizduoju tą klubą su nariais, kurie turi tas antram pasauliniam, kur bombonešių pilotai turėjo tokias kožas. Kur su kailiuko, ne? Biški, jau, toks, kur... Žinai, kad jie klube ir kokiam klube. Fly boys. Visi liekni tokie. Be kelių visą. O deniai stringai. Baigų įsduotę baigą. Su tais garters, ane, kur vyra. Ten irgi kailiuko biškį. Ir pats nepraktiškiausias užtruktukas priekį. Neklausk, mylas dienoraštį.
Kaip žinome iš mano klėdesnių ankstesniuose epizoduose apie Dobkevičių, Pesecką ir Stankevičių, civilinė aviacija kai kuriuose šalyse arba neegzistavo, arba buvo ribota, todėl dažnam rimtesnių plieninių sparnų entuziastui vienintelis kelias prie lėktuvo vairo buvo pro kareivinės. Aviacija tuo metu trendino labiau už visas pasaulio Teslas aplipintas NFT lipdukais ir Kanye West Instagramo postus. Tai trumpai pasikartokim stebuklų eigą, tam, kad geriau suprastume, kas galėjo dėtis Felikso galvoje. 1903 pirmasis pilotuojamas brolių skrydis. 1914 prasideda didysis karas, if only they knew, kuriame didelį vaidmenį atlieka lėktuvai. Prieš prasidant pirmajam pasauliniam karui JAV turėjo 6 lėktuvus. Prieš įsitraukdama 17 jau 280, o karui pasibaigus beveik 8000. Kongresas nusprendė taip greitai kepti lėktuvus, kad nebuvo kam juos gaminti. Dėl to senose istorijose gali rasti, kad lėktuvus surinkinėjo automobilių gamyklos. Lėktuvų prikepta tūkstančiai, juos kažkas turėjo ir pilotuoti. Karas skraidimo populiarumo bombos daktį patrumpino kaip reikiant, tai galim tik pasvarstyti, kiek 11-mečiui, kai karas baigėsi, gali padaryti įtakos tokios naujos mados. Pokariniai lėktuvai ir jų dalys pasklido po technologiškai pažengusias šalis, todėl pamatyti kažką skrendant būdavo vis dažnesnis įvykis. O Amerika 3 ir 4 dešimtmetį svaigsta nuo lėktuvų. Pokariniai skraidimo asai, kaip pavyzdžiui Edvardas Rickenbackeris ar Chesteris Wrightas, namie sutikti kaip herojai, skraidimas pritraukia vis daugiau dėmesio ne tik iš nusiteikusių išgirsti istorijas ar žiūrėti į dangų, bet ir iš aktyviai norinčių sudalyvauti. Taip iš karo grįžę pilotai įsidarbina skraidindami žmonės už tam tikrą mokestį, prasideda aviacijos šventės, vis didesni ir geresni modeliai kasmet išleidžiami. Kol kas tik karo danguje gaudė variklių garsai buvo prijaukinti sklęsti virš smalsių žmonių galvų. Ir visas šitas timelapsas, šita istorija telpa į vieną nepilną Felikso jaunystę. O kodėl nepilna? Nes nežinau, kur jaunystė. Matai, jisai dar 21 tik tai dabar yra. Mhm. Europos Sąjungos kontekste vis dar jaunuolis. Tai 20 metrų, net ne 30 metrų. Europos Sąjungos kontekste iki kelių. 35, man atrodo. Yes. Feliksui Vaitkui buvo 21, kai jis sugalvojo, kad filosofija ir verslo administravimas gali palaukti. Reikia eiti kariuomenę, reikia paskraidyti. Filosofija visada gali palaukti. Pasakė kiekvienas darbdavys pasaulyje. Pabuvęs Fort Riley dalinėje Kanzase, 1929 Feliksas persikelė pagaliau į vakarus tikruosius į Kaliforniją, kur pateko į Marchfield lakūno mokyklą. Kalifornijoje mokėsi 8 mėnesius ir jau kaip jaunesnysis leitenantas ir gabus mokinys, iš ten buvo išsiustas toliau mokytis aukštojoje karo aviacijos mokykloje San Antonijoje, Teksase. Tai pradėjęs Čikagoje, į Kanzasą, į Kaliforniją per nepilnus 2 metus ir į Teksasą. An kiek įdomiau, kai pagalvojau, kokiam Marcinkui, nes jie panašaus amžius, man rodos, 7-ais gimęs buvo. 7-ais irgi. Irgi tai bendramžiai, ne? Tai Marcinkus visą tą Kaune prabuvo, o čia Kalifornija. Ei, Kalifornija, Teksasas. Bet ar šitas veikėjas, jisai nušoko į futbolo stadioną? Sužinosim tikriausiai, ar nušoko į futbolo stadioną. Į amerikietišką futbolo stadioną. Ar jis buvo kapitonas rinktinės? Čia yra daug dalykų. Teksase Feliksui teko praskėsti savo patirtį skraidant įvairaus kalibro lėktuvais, tai ir bombonišiais, ir žvalgybiniais lėktuvais, ir naikintuvais. Tik aiškumo dėlį noriu trumpai pasakyti, kad 30-mečio pabaigos naikintuvus su dabartiniais siejo tik tai verbalinės klasifikacijos aidai. Kulkosvaidis ant lėktuvo padarė jį naikintuvą, tai jis turbūt kristų nice. Greičiau negu skristų. Pavyzdžiui, Dobkevičius ant savo Dobby 3 turėjo užmontuot, bet neužmontavo, nes buvo taikos metas, 2 naikintuvus ir tai jau būtų padarę jį naikintuvą. Tai. Tu naikintuvus ant holy shit! Paimiau lėktuvą, uždėtų lėktuvus ant šoną. We heard you like naikintuvai, so we put a naikintuvus on your naikintuvus! Ei, kažkas tikrai buvo pagalvojęs apie šitą. Kalifornijai tikriausiai Felixas buvo pagalvojęs. Pass the joint, man! Aukštoji karo aviacijos mokykla tai ne gabalėlis torto, buvo iš tikrųjų sunku. Daug lakūnų net nebaigdavo mokslų, bet Feliksui Teksase sekėsi puikiai. Ir 1930-aisiais gavo diplomą, pakilo iki leitenanto laipsnio ir buvo paskirtas greitųjų naikintuvų eskadrilės vadu. Blema, įdomu, jisai... Buvo lėtieji naikintuvai. Lietųjų naikintuvų pilotas. Pagalvokiu, pasakė apie 30-osius povalai metus, tai kad gerbiamas Feliksas Vaitkus galėjo laikraščiais jau skaityti apie Alvino Karpio nuotykius, ne? Čiausiai, jo. Laisvai.
Tai jo, kaip nors jis tam krašte nesibastė. Bet jeigu nacionalinė spauda... Čikaga jau, bet jisai nebuvo jau Čikago iš tais metais. Bet jis su tėvais gal pasikalbėdavo. Jo broliai ir sesė buvo tenai, tai aš manau, kad... Apie Albiną papasakojau. Mm. Na, čia kaimyno albinukas prasimušęs. O čia prasimai. Ne tas Albinas? O su kokiu kostymu grįžo anas iki? Feliksai, jis tai mama dažniau lanko negu tu. Vėliau Vaitkus buvo perkeltas į Selfridge'o oro bazę šalia Detroito, Michigane, kur skraidė legendinėje 94 eskadriliai, kurioje tarnavo vieni iš gabiausių lakūnų. Kaip kiekvienas žmogus su dviem vardais neleis tau vadinti jų vienu vardu, taip mūsų istorijos herojus nuo 1931 galėjo vadintis ne Feliksu Vaitkumi, o karo lakūnu Feliksu Vaitkumi. Mm-hmm. Ir ne tik tokiu. Tais pačiais metais į kariuomenės atsargą išleistas Feliksas turėjo ir transporto piloto ir aviacijos mechaniko kvalifikacijas. Tai šitas CV guli kišeniai, kai Vaitkui dar tik 24. Kažkas depresyvus. Turi jį įkvėpti. O už 150 valandų kelio pėsčiomis nuo Detroito, Antonas Brocas, auksarankis mechanikas, dirbo Kolerio miestelėje 1929 metais įkurtame aerodrome. Su Vaitkumi šis nedidelis Viskonsino valstijos aerodromas kol kas turėjo blankų kaip Paleckio veidas ryšį. Feliksas dar studijų Kalifornijoje laikais dalyvavo to oro uosto atidarime. Bet šaliai smogė didžioji depresija, todėl nenuostabu, kad po kariuomenės etatų mažinimo Vaitkus nukulniuoja pats pas Brocą, jam reikia darbo. Kolerio miestelėje Vaitkus, kaip nieks nesako, čiumpa migą už motoro ir kartu su Brocu atidarė skraidimo mokyklą. Abudu su Antonu krapštėsi prie mechanikos darbų, o Feliksas dar dirbo instruktoriumi, iždininku ir vykdė visokius aviacijos tyrimus. Čia tikriausiai buvo 24,5, ne kažkur? Tie patys 24. Dvi savaitės po gimtadienį. Labą dieną, noriu darbo. Po dviejų savaičių savo įmonę, moko žmonės jau, apskaito savėdiniai. Kolerija Feliksas buvo susipažinęs ne tik su aerodromu ir jo vadovu Brocu, bet ir direktoriaus dukra. Martha Brotz buvo 3 metais vyresnė už Feliksą. Įspūdis turbūt vilkosi nuo pat Kolerio oro uosto atidarimo dienos, kai vieno iš naikintuvų savo būsimoje darbovietėje nusileido Feliksas. Pora jie taps truputį vėliau, bet iki vestuvių Felikso gyvenimas padarys ne vieną suktuką ore ir ant žemės. 1933-ieji. Du vyrukai rytinėje pakrantėje, ekonominės subinės metu, surinkę pakankamai lėšų, nusipirka lėktuvą. Jų pavardės – Jucevičius ir Girskis. Visiems jie geriau žinome kaip Steponas Darius ir Stasys Girėnas, apie kuriuos aš jums pažadu epizodų seriją, po kurios, jeigu neparašys Netflixas, tai baigim šitą reikalą. Darius ir Girėnas į Lietuvos istoriją įėjo kaip pirmasis lietuvių duetas perskridęs Atlantą. Pakilę iš New Yorko vyrai turėjo be sustojimo nuskristi iki Kauno, bet... Tam, kad suprastume šio žygio paskatas, o tuo labiau vėlesnės pasiekmes, kurios palietė Feliksą Vaitkų, mums truputį reikia grįžti į 1919-uosius. 1919-aisiais viešbučių magnatas iš Amerikos pasiūlė 25 000 dolerių, šiais laikais tai būtų beveik 350 000 eurų, pasiūlė tokį prizą, kurį laimėti galėjo tas, kas be sustojimo nuskris iš New Yorko į Paryžių, arba atvirkščiai. Pačias lenktynės šiaip nebuvo kažkas crazy, nes tokių konkursų ne vienas buvo skelbiamas pastoviai. Pasaulis perkeltinė prasme, aišku, tik pradėjo uostyti aviacinį kūrą savo pramogai. Tuo metu buvo ne tik tokių konkursų, bet labai panašiu metu buvo kažkokia prancūzė moteris pažadėjus 1 000 000 frankų, man atrodo, pirmam žmogui, kuris užmėgs kontaktą su nežemiškom būtybėm iš kitų Saulės sistemos planetų. Ir taisyklėse buvo nurodyta, kad mėnulis nesiskaito, nes per daug lengva būtų. Ai, nes jau užmėsgėt. Ta prasme, kad per, nu, tas toj bus, tai čia neapsmoklo. Iš kažkur sudėtingiau reikėtų. Prizą laimi Charlesas Lindbergas 1927-aisiais pats vienas lėktuvas Spirit of St. Louis, nuskridęs konkursinį maršrutą ir Paryžiuje buvo pasveikintas kaip aviacijai reikšmingo etapo nugalėtojas. Feliksui tuo metu buvo 20 metų, jis Čikagoj, vis dar mokosi universitete. Sorry, praklausiu metus, kuriais metais per skaitų pantą? 27. Damn. Vienas. Atrodo labai... Net tas laikas skrėsta, ne? Kaip realiai su... Ne, tiesiog, kad tu kaip su irkluojama valtim, tik tai ore ir greičiau. Toks visas besidaužins. I'm a hero! Jo. Taip. Tai kam aš visą tai pasakoju? Geras klausimas. Jo, aš sėdžiu, kuris laikas. Šiaip dėl to, kad Paryžiui Lindbergo priėmimą stebėjo ir Steponas Darius. Karo aviacijos pajėgose tarnavęs lietuvis, nuolat reziduojantis JAV, pagalvojo, kad, žinai ką, ne ką mažesnis žygdarbis būtų be sustojimo įveikti maršrutą New Yorkas Kaunas. Blema, bet čia jis grinai sėdi, žinai, minio žiūri.
ir aš galėčiau. Gerai, kur žiūri, ką aš rinktis galvoju, ir aš judėčiau, ta prasme, tikrai tiek. Nu, aš taip niekada negalvoju, obviously, bet sentiments. Tai Lituanika prasidėjo nuo minties, žinai ką? Jo, visiškai. Na, tas lietuviškas, nu aš tai geriau padaryčiau. Palaikyk mano alų. Po šešių metų. Taip prasidėjo pažintis su Girėnu, atsirado oranžinė Lituanika ir atėjo 33 Liepa, kai Lindberginė svajonė aviacijos vadovėliuose turėjo būti pažymėta lietuviškom spalvom. Feliksas didžiavosi Darius ir Girėno pasiryžimu. Pilotas supranta. Todėl Čarlzo Lindbergo kaip pirmojo solo Atlantą perskridusio piloto pasiekimas ir pačiam Feliksui, kaip rašo Visvaldo, kėlė vilionių. Ir va, kas buvo tik mintyse ir angaro kampe paslėptose svajonėse, dabar vyksta iš tikrųjų. Ir lyg po žiemos užkurtas dizeliukas brusda ne tik angarai, bet ir vietos lietuviai, laikraščių antraštės ir kolektyvinė ekspatriatų sąmonė. Bet dėja. Amerikiečiai lietuviai lakūnai Darius ir Girėnas išskridę iš Najorko su orlaiviu Lituanika, garbingai perlėkė Atlanto vandenyną ir visai netoli nuo sienos, vokiečių Pomeranijoje, pritrūkus benzino, nukrito tarp medžių, abu žūdami orlaivio skeveldruose. Labai įdomi versija, kad pritrūkus benzino, ta prasme... Neplėtosim šito, pasiliksim jo, tiesiog, tam 8 parteriui apie Darių ir Girėną. Jis suprantu, kad iš dabartinės perspektyvos, ta prasme, kad tuo metu tai tikriausiai atrodė, nu, baigtis benzinas visiškai normalu, bet atrodo toks, jų mirtį priskiria tokiam visiškai nepasiruošimui, žinai, kur tu maždaug užteks, ane, vieną kanistriuką per mažai pasiėmė ir nukrit. Sužinojęs, kad Lituanika nepasiekė Kauno, Feliksas, kaip kiekvienas lietuvis, žinia priėmė skaudžiai. Pilotų paliktas testamentas įpareigojo jaunąją kartą įvykdyti šitą žygdarbį, jei jiems tai nepavyktų. Pamažu nuoskauda dėl nelaimės pakeitė mintis, kad tai jis galėtų užbaigti Lituanikos pradėtą darbą. Bet tai tik ir liko mintimis, nes niekam nežinomas 26 metų skraidimo instruktorius iš Čikagos neturėjo nei tinkamo lėktuvo, nei lėšų, nei minties, nuo ko reikėtų pradėti tokią patriotinę avantiūrą. Crowdfunding. Bet Lituanikos skrydžio pakartojimas kai kam pasirodė įmanomas ir netgi būtinas. Praėjus porai mėnesių po katastrofos laikraštyje Tėvynė buvo išspausdintas skelbimas, kuris kvietė norinčius ir galinčius lietuvius lakūnus po metų pakartoti Lituanikos skrydį. Bet vietos lietuviams nelabai patiko, kad ne vietos lietuvis, o atvykėlis organizuos tokį skrydį ir naudosis jų renkamais pinigais. Nes skelbimo išspausdino atostogaujantis karo lakūnas Amerikoje. Ir Amerikos lietuviai sako, no, mes pasidarysim. Aš. Jo, mes žinom tuos lietuvius, kur atvažiuoja pinigų susirinka kam nors projekt. Parapijų karai. Nes skrydis buvo Amerikos lietuvių, kaip ir garbės reikalas. Čia mūsų, ta prasme. Bet tais pačiais metais į naujienų laikraščio redakciją įžengė toks Juozas Janušauskas ir redaktoriui Grigaičiui pareiškė, kad jis nori skristi per Atlantą ir užbaigti pradėtą darbą. Labas, Grigaiti! Sveiki, Grigaiti! Įtakingiausia JAV lietuvių dienraščio redakcija sušaukė pasitarimą ir... Entuziastingai palaikydami idėją, nusprendė, kad antrasis skrydis bus, nes reikia tik tiek nedaug patikimo lėktuvo, gero oro ir belenkiek pinigų. jo, būtent. Pinigus reikėjo pradėti rinkti kuo skubiau, jau vakar reikėjo pradėti juos rinkti. Nors ir buvo aišku, kad skrydis 33 metais neįvyks, kiti metai atrodė daug žadantis, kaip ir pilotas savanoris Janušauskas. 33 rugsėjo 24 dieną netoli Čikagos buvo suorganizuota pirmoji lietuvių aviacijos šventė, kurioje buvo atliekamos akrobatinio skraidimo programos, dalyvavo net apie 15 tūkstančių žiūrovų. Kas wow, visą Žalgirio areną. Skraidė ne tik naujasis kandidatas Janušauskas, bet ir mūsų Feliksas. Idėja tikintis lietuviai skrydžio organizavimui ir biurokratiniams reikalams tvarkyti nusprendė įkurti organizaciją. Amerikos lietuvių transatlantinio skraidimo sąjunga, arba trumpiau ALT-AS. Organizacija turėjo veikti narystės principu. Nariu galima tapti už tam tikrą aukojimą sumą ir jie turėjo organizuoti šventes, paminėjimus, rašyti straipsnius, vest paskaitas, platinti literatūrą, steigti aerodromus net ir visaip kaip įmanoma garsinti lietuvių aviacijoje idėjas ir padėti jom būti realizuotų. Valdyboje nuolat dirbo 11 žmonių, bet ALT-AS skyriai ir komitetai buvo steigiami visam pasauliu. Amerikos lietuviai net biškį susipyko, nes nežinojo, ką remt. Ar Dariaus ir Girėno žūties įamžinimo paminklą Čikagui, ar antrąjį transatlantinį skrydį, nes babkutį nebuvo daug. Vienam iš tų dviejų. Bet abejonės išsklaidė ALT-AS valdybą, primindama, kad lietuviam, nors ir ne jiem, pasiekti Kauną buvo lakūnų paskutinė valia Dariaus ir Girėno, o geriausias paminklas jiems atminti ir būtų antrasis skrydis. Mhm.
Skrydžio aukojami pinigai Altaso seifą pasiekė iš Kanados, Pietų Amerikos, Kubos, Aliaskos, Haičio, Australijos, iš viso gaublio. Gerai, kad Karpis nežinojo apie, apie tą seifą. Lietuva taip pat neatsiliko. Organizacijos, bendrovės ir privatų žmonės aukojo litus. Skrydžiui skirtame specialiame laikraštyje buvo parašyti aukotojai, o vienas buvo ypač įsimintinas. Buvo parašyta, kad kultūrtechnikai vietoje vainiko mirusiam bendradarbiui Stasiui Leonavičiui paukojo 50 litų. Labai konceptualu iš tikrųjų. Čia kaip tos Facebook'o gimtadienio paramos rinkimo kampanijas. Šiaip tai labai gražus gestas, Pavlai, kad tu Stasiui Leonavičiu paminėjai ir šitam epizode. Man atrodo, kad tas paukojęs žmogus būtų įvertinęs. Tai kad dabar transliuojam po beveik 100 metų visą pasaulį. Geriausia investuoti 50 litų. Vainikas būtų sudžiuvęs, o čia eteryje skambės amžinai. Ačiū Stasio kolegoms. Per maždaug 5 mėnesius iš švenčių ir aukų buvo surinkta beveik $5,500. Tai šiandien būtų 85 tūkstančiai eurų. Atsirado ir sukčių, kurie bandė rinkti lėšas, nors su skrydžiu neturėjo visiškai nieko bendro. Bet Altasas pasirinko skaidrumu su šitu kovoti ir visokios laikraščiuose ir atsišaukimuose skelb, kiek kur kada ko surinko. Mm. Turėdami bendrą tikslą, lietuviai vieningai atvėrė pinigines ir širdis. 1934 Burbank, California. Lockheed Aircraft kompanijos angare ant balto metalo bėgo oranžinė linija. Beveik ten, kur linija išsiskyrė į dvi, kad apkabintų motorą, viena po kitos atsirado raidės, kurios dar šiemet turės nusileisti iš Kauno dangaus. Lituanika II. Lėktuvas Lockheed Vega ir papildoma įranga, kurios dar nei už tolo neužteko skristi per Atlantą, Altasui atsėjo $9,000, kas yra 175 tūkstančiai eurų. Iš 9 tūkstančių iš tų 6 tūkstančių, kur surinka? Dar, ne, rinko iki tol, kol pastatė lėktuvą. Tiek babkių už lėktuvą, kurios sparnų plotis, šiaip įsivaizdavimai, buvo kaip krepšinio aikšteliai nuo vieno tritaškio iki kito, čia plotis lėktuvo, o ilgis buvo porą metrų gal toliau negu tritaškio linija nuo krepšio. Nu tai pusės krepšinio aikštelės dydžio toks lėktuvėlis. Lietuviškiausias dalykas matuot krepšinio aikštės. Lėktuvas buvo naudotas, 4 metų senumo, anot brėžinių didžiausias greitis 290 km per valandą. Dėjim, visai greit. Mm. Iš ten Janušauskas ją prasiskraidino į Čikagą, kur už savaitės įvyko lėktuvo krikštynos. Kaip studento, ne? Ta prasme, reikia peit per visą salę, ten atmėto mėsom, kokiom miltais. Jis iš Čikagos, kol nukeliavo iki Kalifornijos, paskui skrido ten 4 dienas ir su sustojimais visur ir taip toliau. Žodžiu, čia big deal, nes jis sustodavo lietuvių, kaip vadino, kolonijose ir tiesiog, kad pasirodytų, nes buvo kandidatas, kurį visi dabar jau žino ir reikia jį preizinti ir dėl to reikia aukot babkas. 34 balandžio 22 smūgių į propelerį su eikvot gero šampano butelį buvo pasirinkta Altaso pirmininko dukra. Lėktuvas pakrikštytas Lituanika 2, nors Amerikos lietuviai, kurių įrenginį susirinko net 7 tūkstančiai, orlaivį vaidino meiliau Baltoji gulbė. Bet iš tų 7 tūkstančių dalyvių pamirškim bent jau 6999 žmonės. Labai gerai. Toje šventėje ir susikaupkime ties vieno, kuris su aviaciniu seilėtekiu nužiūrinėjo baltoje gulbę iš Kalifornijos. Į juodą kostiumą įsispraudęs Feliksas tądien buvo Fort Lansing oro uoste ir nebuvo šansų, kad jis praleistų tokį istorinį įvykį. Nusifotografuoti ir paliesti lėktuvą, kuris jau greitai trinktels ratais tėvų krašte, buvo neįmanoma jo dviejų horokrusų difuzija. Yra nuotrauka išlikus? Yra netgi, aš skaičiau, kad krikštynos buvo nufilmuotos. Tai kažkur giliam skladukė šiuo metu slepiasi ta. Bet nuotraukų yra. Yra nuotrauka, kaip ta Altaso pirmininko dukra, Venta, jos vardas, 13 metė, stovi su tokiu. Baltų komplektas koks. Venta 3. Jie turėjo atsirasti iš kažkur. Nu. Jinai stovi su to butelė, tokia šiepus ir jau dauž šampano butelį į lėktuvą. Ir Vaitkus yra nusifotografavęs. Bet Janušauskas yra. Janušauskas teoriškai turėjo skristi. Ne? Janušauskas ir parskraidino tą lėktuvą iš Kalifornijos. Jis ir buvo tas, kuris ir turėjo tai skristi. Tai Vaitkus tai nuotraukoje kažkur nestovėjau su laukdamas su beisbolikės. Galanda peilis. Suluštų kojus. Labai happy boy. Savaitė po krikštynų Altasas išleido eilinį skelbimą apie eilinį bendrą vakarą, kuris kaip visada buvo skirtas rinkti aukoms skrydžiai paremti. Gerbimieji Čikagos lietuviai, norėdami geriau susipažinti su antru
transatlantic skridimu ir jo naudingumu mums lietuviams amerikiečiams ir sykiu visai Lietuvai, esate kviečiami apsilankyti šį vakarą, kur galėsite ypatiškai matyti ir girdėti mūsų vietinį lakūną Juozą Dženšauską, kuris skris per Atlantiką iš Čikagos miesto į Lietuvos sostinę Kaunas. Pradžia 5:30 po pietų. Įžanga visiems veltui. Kviečia visus draugijų komitetas. Bet tik įžanga visiems veltui. Ne, ne, čia nemokamas įėjimas. Jau ką. Ai, ne? Ai, nes įžengi. Ai, okei. Tokie vakarai buvo vienas iš dažniausiai vykstančių renginių aukoms rinkti, o lietuviai juose aktyviai dalyvavo, todėl Juozas Janušauskas jau buvo tapęs publikos numylėtiniu. Jaunas, tvirtas ir patyręs lakūnas nepabijojęs užbaigti Darius ir Girėno skrydžių. Bent jau taip viskas atrodė tą vakarą Čikagoje, bet Altaso valdyba net nenumanė, kokį akrobatinį pasirodymą jiems rengė Juozas. Kas Janušauskas buvo iš tikrųjų per paukštis ir kas įvyko su Altasu, išgirsit idėjų kompostę. Bet kol kas pasakysiu tik tiek, kad Janušauskas kelios savaitės po tos šventės pasitraukė iš skrydžio per Atlanto programos ir Amerikos lietuviai liko su vienu žvilgančiu lėktuvu ir nuliu pilotu. Tam, tam, tam. Kasgi galėtų pakeisti, pona Janušauską? Ta pačia gegužės 12, kai Janušauskas kaip nusikaltęs paauglys mamai atidavė lituanikos raktelius, Feliksas Vaitkus buvo iškviestas į Altas biurą. Jo gyvenimas apsivertė aukštyn važiuoklę, kai sužinojo, kad atsilaisvino vietą žygdarbiui. Mėnuo iki savo 27-ojo gimtadienio Feliksas Vaitkus priima sprendimą skristi iš Niujorko į Kauną. Po sėkmingo darbo pokalbio reikėjo tik tai pristatyti žinę visiems Amerikos ir pasaulio lietuviams. Tai pasikeitė frontmenas šito projekčiuko šiek tiek. Nedidelis pataisimas. Veidą tik tai perkliuje. Vidury turo. Nu. Tas keistas bičas su juodu kostiumu. Remember that slender guy. Altasas pranešimą visiems išsiuntė, kad skrydis bus, naujas pilotas, kurį gal visi prisimenat iš aviacijos švenčių, jau yra, viskas bus ok. Kita diena po raktelių gavimo įvyko pirmasis rimtas pasimatymas tarp Felikso ir Baltosios gulbės. Įspūdis turėjo būti stipresnis nei tada, kai jie susitiko pirmą kartą. Ja, čia kaip per Harry Potter priejo, nusilenkė vienas kitam. Kad... Jo, po to pradėjo glamonėti. Jo, lietai glostyti jos propelerius. Jo propelerius pradėjo sukti. Jo šturvalas. Nors nuo to momento, kai Vaitkus pirmą kartą pamatė Lituaniką 2, praėjo viso labo tik 3 savaitės, dabar Vaitkus į Baltąją Lituaniką žiūrėjo kitomis akimis. Ir jau pirmoje, kaip Lituanika 2 piloto darbo dieną, Vaitkus skrido pasirodymui į aviacijos šventę. Tai nieko nelaukiam, kitą dieną iš karto varyk. Senais laikais, ypač karo metu, buvo daugiau vertybinis disciplinas, nemanot? To įrodymas arba įdomus sutapimas. Gegužės 12 Vaitkus gauna raktelius, gegužės 25 Feliksas Vaitkus ir Martha Bratz atšoka savo vestuves. Tai buvo 2 savaitės praėjusios, nuo tada, kai jisai pasirašo skrist per Atlantą. Ei, viskas, turi darbą, galim žentis. Viskas gyvenime einasi. Arba, neaišku, ar nemirsi už pusmečio, matos vėl apsiženė. Man Jens toks antras atrodo, jo. Tas toks, kur prieš į antrą pasaulinį karą, kai išpurydavo kariškiai ir apsivesdavo prieš tai. Tai man atrodo, čia labai toks... Nemirsiu nežinotas. Mm. Jo, atrodo, kad aš jau geriau našle būsiu, negu netekėjusi. Gal, gal jei paveldėjimo teisė atitektų tas lėktuvas, kuris tikriausiai... Sutužės. A, jo. Yeah, that's a... Atvežo laužą. Va, iš vandenynų, iš graipstytos. Nu, iš to turėsi gyventi likus į savo gyvenimą. Good luck! Tai buvo praėjusios 2 savaitės nuo pasirašymo skristi per Atlantą. O pasirašyta buvo situacijai, kuri Altaso buvo jau prieš kurį laiką sustiguota. Nuo pat sutarties pasirašymo, sąlygos buvo kaip ir Janušauskui, tos pirmosios, iki birželio 30-os Vaitkus per savaitę, bent, tai nuo gegužės vidurio iki birželio 30-os, per pusantro mėnesio, per savaitę Vaitkus bent kartą dalyvavo kokioje nors aviacijos šventėj, nekalbant apie vakarones ir pristatymus. O kur dar turėjai pasirūpinti rėmėjai nuostabą, kad čia ne tas bičas, kur mums sakė, kad bus. Tai tas charming maudas įjungtas pilno. Taip, ir tu neturi pasirinkimo, nes tu dar turi sugerti visų tą nuostabą ir dar būt fainas ir dar fainesnis už tą. Taip. Skrydžių įvykti trūko kelių esminių dalykų – pilno lėktuvo paruošimo ir gero oro. Antrajam įtakos neturi tai, ko reikėjo pirmajam – tai pinigų.
34 birželį buvo skaičiuojama, kad reiktų dar tik tai kokių 10 tūkstančių dolerių. Tai šiandien būtų 200 tūkstančių eurų. Birželį, 34. Skrist yra geriau vasarą. Tai realiai turi 2 mėnesius ir čiūrus laikyti, kad viskas bus gerai ant dangui. Kas čia tai yra? Minor stuff. Todėl Felixas ir buvo tampamas po visus renginius, kad tik būtų surinkta pakankamai lėšų lėktuvo detalėm, kurios buvo tikrai brangios. Viskas buvo brangu, bet vienos šventės metu Filadelfijoje Vaitkus gavo dovanų šilkinį parašiutą ir aviatoriaus kepurę, kuri radau, kad kainavo 265 dolerius, kas kainuotų 10 tūkstančių eurų šiandien. Man sunku suprasti, kodėl jinai tokia brangi buvo. Iš, tai, gal Prados buvo? Vienaragio odos padaryta. Bėda buvo ne tik detalių kaina, užsakytų dalių teko laukti ilgiau, nei buvo sutartas su gamintojais. Tai irgi atidėliojo visą skrydį. Lituanika 2 buvo nuskraidinta į Vaitkaus ir jo uošvio aerodromo Viskonsinę. Auksarankis uošvis turėjo padėti ką tik šeima tapusiam žentui paruošti lėktuvą taip, kad tas Kauna pasiektų gyvas ir sveikas ir grįžtų pas jo dukrą toliau pratesti šeimą. Tai vakam ženits. Altas net atsintė savo deleguotą mechaniką Jasulaitį, man atrodo, kuris krapštėsi beje ir prie pirmosios Lituanikos. Nežinau, ar būčiau prileidęs. Vyrai išlupo senąjį variklį, jį pardavė, pirko naują, galingesnį, uošvis brocas dar patobulino netgi naują variklį. Nes kapsau darė. Jo, būtent. Savangi. Bet uošvis patobulino variklį, kad tas naudotų netgi mažiau degalų. Tai vyrai buvo rimtai nusiteikę ir buvo tam nagingi. O tais laikais visi inžinieriais buvo čia ta prasme toks casual skill turi fermą ir tiesiog mokiu variklius permontuoti. Dalykus taisyti tiesiog. Išimk internetą iš pasaulio ir žinok, nelieka labai daug skilų, ką tu tenai gali veikti. Tai aš irgi meščiausi, man atrodo, į... Aš kaip spėjau, tai ir ne, turbūt turėjau ir būti tokie dalykai daug, nu, mechanikos tam tikrus principus supranta, turbūt ir pataisomi lengviau nei dabar, ar ne, kur dabar turi ten superkompiuterį reikia. Jo. O ten buvo toks, o gerai, šitą išlopsim, šitą inkišim, gerai eina, gerai važiuojant toliau. Nu gal. Tai gal ir tas buvo, kad nugalėdavo į bosnę. Pala, tu pasakoji, ne, kai kalbėjom apie Dobkevičių, kur jo nusileidė susitaisa ir skrėdė toliau. Zarasų rajone. Jo, kažkur. Taip ir buvo. Tai nu, gal šiek tiek skamba kaip buvo, žinai. 70s, 80s Lietuvos Žigulių remonto valius, ne? Paduok plaktuką. The right to repair buvo... The right to repair, yeah. Buvo nupirktas ir įmontuotas radio kompusas. Labai nuostabus aparatas, kurio dėka galėjo orientuotis, kur esi, nes signalus galėjo gauti ne tik žemėje esančių siųstuvų, bet ir iš laivų. Tik turėjai skrydžio metu žinot, kur kokio laivo maršrutas ir vieta. Tik yra. Tiek, aišku. Jo, čia viskas easy, ką aš čia pasakoju. Taip. Buvo išluptos visos buvusios 6 ar 7 sėdynės, po keleivių nebus. Vietoj jų benzino bakai. Visi pasiruošimo darbai 1934-aisiais užtruko labai ilgai, vėluojančias detalės prailgino ir taip atsakingą darbą. Pavyzdžiui, variklio reikėjo laukti 3 savaitėm ilgiau nei buvo numatyta, o orai tikrai nelaukė tokių dalykų. Prie vėluojančių variklio, radio, kompaso, propelerio ir kitų detalių prisidėjo ir, pavyzdžiui, blogai pagaminta važiuoklė, kurią teko siųsti atgal. Orai vis dar nelaukė. Pilotas nekantrauja, nors bent jau piloto žmona turbūt džiaugiasi blogom orų prognozom. Jis gyvas. Rugsėjo 9-ąją Altas Kauno filialo prezidentas į Ameriką atsintė telegramą. Oras Europoje darosi nepalankus. Padarėme skridimą atidėti sekančiai vasarai. Tikriausiai, kadangi telegramas ir kainuoja kiekvieną raidę, tai ten taip kaip SMS-ai šiandien buvo praleidę tas raidės, kurių nereikia. Ors Europoj. Eur. A, šiauliečiai atsirado iš telegramų. Ja. Tai nepalanks. Nepalanks ors. Šešai UDS. Patarims skridim atidėt sekančiai vasarai. Kit vasarai. Telegrama buvo išsiųsta rugsėjo 9, tai idėja nebuvo bloga, nors lėktuvas jau buvo beveik baigtas įrengti. Reikėjo tik kažkaip šitą žinią perduoti investuotojams, didžiausiam rėmėjam ir apskritai palaikytojams, nes Lituanika 2 projektas buvo gyvas lygiai taip pat kaip mes. Idėjos, didelio darbo ir rėmėjų dėka. Jo. Jip, jip, jip.
Labas. Trumpam išjungiam variklį tam, kad padėkotume tau, kad klausai mūsų. Tavo laikai, pasidalinimai ir mūsų paminėjimai Facebook'e, vakarėliuose ar giminės baliuose mus skatina varyti toliau nei iki Punsko ir atgal. O jei epizodų nepakanka, už alaus bokalo kainą per mėnesį turim papildomo turinio ir Contribee platformoje, o mus parėmęs atitinkamą sumą epizodus gausi anksčiau, o po kiek laiko, kas žino, dar ir aprengti gal būsit. Šio epizodo idėjų kompostė sužinosi daugiau apie Juozą Janušauską, jo specifiškai sparnuotą gyvenimą ir incidentą, kuris sujaukė skrydžio planą. Ieškok mūsų contribee.com. Jungiam variklį atgal. Lėktuvo paruošimo darbai negalėjo būti užbaigti laiku ir dėl to, kad darbas paskubomis reikštų potencialias klaidas. Skubaus darbą velnės sveja, ne? Va, ypač virš vandenyno, tamsoj, lietuj, vėjyje. Klaidas, už kurias ir antroji Lituanika nepaliestų Kauno aerodromo žemės. Rizikuoti neverta, vasara jau beveik baigėsi, orai biuro su kiekvieną dieną. Altasui teko apgalvoti skrydžio atidėjimo galimybę ir visiems savo padaliniams išsiųsti žinutę, kad būtų informuota visuomenė. Visi transatlantinio skrydžio rėmėjai gali būti ramus. Skridimo idėja nemarinama, sumanimas nelaidimas. Jei bus nutarta atidėti, tai tik tam, kad būtų kuo labiausiai užtikrintas jo pasisekimas. Bet šita žinutė Amerikos lietuvių susirinkimuose kažkodėl nuskambėjo per tyliai. Liepos 29-ąją Filadelfijoje ir rugpjūčio 24-ąją Čikagoje, tomis dienomis ten buvo surengti atsisveikinimo vakarai su Feliksu Vaitkumi. Ne. Ei, Hebra, bet aš nevarau. Tuo metu tiesiog sudaužė vakalą. Davai dar ant kelio vieną. Ne, jūs nesuprantam. Viską mes suprantam, Feliks. Ai. Tai šitie, aišku, vakarai buvo surengti dar tik manant, kad bus neskrendama, bet Amerikos lietuviai kaip ir negalėjo nuspėti. Tu nežinai jau, visų detalių. Salė užsakyta. Tai, jo, jau, žmonės. Kvietimai išsiūsti. Rezervacija atšaukt kainuoja. Bet įsivaizduoju, kaip turėjo skambėti. Bet tai aš gal dar neskrisiu šiemen, žinokit. Skrisi! Pagarsina muziką tiesiog. Žinai, kiek mums kainavo ir kiek mes laukime. Aš savo giminės visus sukviečiau. Jo. 34-ais beje rugsėjo 1 išleista Altaso ataskaita rodė, kad iki tos dienos skrydžiai buvo surinkta 30 tūkstančių dolerių. Šiandien tai yra beveik 600 tūkstančių eurų. God damn! Bet kreizį šitą faktą padaro tai, kad Amerikos lietuviam ekonominė krizė irgi galiojo. Nepanašu. Pagrindinis remėjas Alvin Karpis. Daug greičiau būtų išskridę. Tai gal ir slėpė savo pinigus tokiu būdu? Per labdaros fondus, aš kabutės rodo ore. Benzino bakai. Benzino bakai. Išimtos sėdynės. Gyvenimas kriziniai Amerikoje tikriausiai priminė geriausius laikus Rusų imperijoje. Tai buvo tiesiog... Daug lėšų buvo naudojama ne tik lėktuvo dalim, nes vien Janušauskas kainavo beveik 1,5 tūkstančio dolerių per tą laiką. 30 tūkstančių eurų, kas yra per metus, pavyzdžiui, susirinkti pinigų visai neblogai. Rugsėjo 18 dieną Altas centro vadovybė nusprendžia skrydį atidėti. Nerizikuokim. Jau atsisveikinimo vakarų vis tiek turėjom, tai nereiks kitais metais rengti. Buvo siūloma ir svarstama dar vis tiek pasižiūrėti, gal pasitaisys tie orai. Visgi, jeigu lėktuvas bus pilnai paruoštas, pilotas nesu Janušauskins ir virš Atlanto nebus audrų, nu tai tegu skrenda. Bet praėjo keli mėnesiai, Lituanikoje vis buvo ką dar reikėjo padaryti ir pataisyti, o ekonominio krizio, kaip rašė tais laikais paveiktoje Amerikoje, viena mangarė Viskonsinė prie lėktuvo dirbo tik Vaitkus ir jo uošvis Brotas. Daugiau mechanikų net nebuvo pasamdyta. Nu, bet čia toks bondinimo eksperimentas. Visiškai su uošviu kartu. Buteliu. Perlaužė kokį vis. Nu jau, kai į pabaigą, žinai, ten reikia tik tai sutepti kokią detalę. Nu tai ir biškį detalę sutepti reikia. Tarpinės visi varikliai reikalauja. Tikriausiai ten jau im pabaiga tas taišimas, tvarkymas ir jis pažiūrėjo vienas in kitą ir tu mažu da neskrendam, mažu kitais metais. Da porą mėnesių. Jo. Visai smagu čia. Vis tiek jau ir rudu artėja. Žiūrė, kaip lapai krenta. Bro. Ir jo, susikibę rankomis kukurūzų laukų bėgti. Eikim, išmatokim perimetrą dar kartą. Pakilimo tako. Tu, čia reikia perdažyti propelerį ir šiaip tai nepašluota. Lapkritį Vaitkus net parašė kreipimąsi į žmonės. Parašė, kas jau buvo su lėktuvu padaryta, kad dirba dviese su uošviu, kad trūksta tik dviejų didelių detalių.
Sparnu. Pragėrė. Taip. Variklio ir fiuzeliažo. Visą kitą turim. Variklio ir kas aplink variklį. Nu, nešėm į turgų. Tak, žinai, kur išrenki lėktuvą ir surenki ir kažkaip pusės nėra. Bet Vaitkus parašė, kad laiko atėjus viskas bus padaryta ir viskas bus sėkminga. Su aukšta pagarba Felix Vaitkus. Bus. Prabėgo žiema ir pavasaris, atėjo 1935-ieji ir per tą laiką Baltoji Gulbė buvo visiškai paruošta skrydžiui. Lėktuvas paruoštas, pilotas pasiruošęs, reikia tik gerų orų ir kad žmona išleistų. Martha beje taip nenorėjo išleisti savo naujojo vyro į skrydį, kad sakė, kad jinai skris kartu. Koks naujas jau virš kiek 2 metai jau? Tai Felixas ją atkalbėjo, kad jinai neskris, nes jinai tikrai norėjo tiesiog su juo tenai sėdėti ir skristi. Maždaug, ai, čia be žmonų šitas. Gal kitą kartą. Aš esu, ne, ten, tau nepatiktų Kaunas. Jo, ten, ne. Pasitikimo šventė. Buvo suderinti visi šalių, per kurias bus skrendama leidimai. Vaitkus net išlaikė egzaminus po privalomų kursų transatlantiniams pilotams. Pasirodo, kad tokie jau buvo. Suderintas maršrutas, pilotas atestuotas ir patvirtintas kaip tinkamas pilotuoti orlaivį, kuris taip pat atitinka visus legalius ir sėkmės kriterijus. Check, check, check. Taip. Felixas išsiuntė informacinį laišką, kuriuo valdyba ir visuomenė informavo apie savo maršrutą ir priežastis, kodėl taip nusprendė skristi. 1935 m. gegužės 7, beveik metai po to, kai Lituanikos II rakteliai sužvangėjo Felixo rankose, Altas valdybos narys, naujienų redaktorius ir pagrindinis skrydžio organizatorius daktaras Pijus Grigaitis laiške rašė. Leitenantas Vaitkus norėtų prieš birželio mėnesį užbaigti visus savo važinėjimus po piknikus, banketus ir kitokius parengimus, įdant jam dar laiko, kiek pasiliktų poilsiui. Jisai ketina išskristi Lietuvon apie vidurį birželio mėnesio. Per paskutinės 2 savaites turės būti nevarginamas jokiais kvietimais į svečius ar viešas pramogas. Klausy, kaip kosmonautas, taip. Koks nors astronautas, kaip arba pažiūrėsi. Taip. Toks rimtas. Taip, tiesiog taip. Taip aš matau šitą, kad praktikoj tai reiškia, kad jis tiesiog 2 savaitės negers. Už tai, kad tie visi kvietimai į svečius ir viešus pramogos, tai buvo, nu... Nu kas tai buvo? Pijokavimas. Bet įdomu. Arba 2 savaitės, ne tai, kad negert, 2 savaitės blaivysis jau nuo viso taip, vakarą. Taip, jie čia yra tiesiog atsistatyti. Bet ar jis, kaip, pavyzdžiui, kaip boksininkas, jisai negali mylėtis visas tas 2 savaitės, pavyzdžiui, tam, kad neprasti savo fokusį. Dėl to ir netapom boksininkus. Tau pyktas tas tarom. Taip, Paulai. Jo, auginasi barzdą kaip krepšininkas, žinai, kad, kad laimės neprarasti ir visą kitą. Aš noriu apie tai, žinai. Bet pagalvok, bičiui, kiek 35-ais... 28. Jesus Christ. 28 ir tu skrisi per Atlantą ir tu kartosi skrydį 2 bičių, kurie užsimušė. Prieš tai įvyko 5, perskrido 1 per Atlantą. Čia klaida ir buvo, kad skrido 2. Va dėl to ir žmonų neįmamai skrydžius. Tai Lindbergas, jeigu būtų su Lindbergė neskridęs, tai nebūtų nuskridęs. Ne. Nebūtų. 120%. Gegužės pabaigoje Vaitkus iš Uošvio aerodromo išskraidino Lituaniką. Čia oficialus pavadinimas buvo. Uošvio aerodromas. Uošvio kabutėse, žinai, kaip Gaspadoriaus dešra. Ne, ne. Uošvio... Iškaba cepelina XXXL. Tai Vaitkus išskraidino Lituaniką 2 į New Yorką. Floyd Bennett aerodromas, 3 angaras. Čia Lituanika 2 lauks savo skrydžio per Atlantą. Darius ir Grienas prieš mažiau nei 2 metus kilo iš to paties aerodromo. Prieš skrydį Darius ir Grienas prieš mažiau nei 2 metus apsigyveno tame pačiame The Half Moon viešbutyje, kaip ir Felixas Vaitkus. Prietaringas pilotas turėtų visada ir likti oksimoronu. Į viešbutį atvyksta Vaitkienė su tėvu, Altaso nariai buvo surengti dar keli atsisveikinimo jau tikrieji vakarai. Jau dabar tikrai skrydžiu. Taigi radom tas 2 detalės, kur trūko.
Bet pirmuosius du mėnesius Feliksas griežtai nesilankė jokiuose vakaronėse. Vietoje to jis užsiėmė lėktuvo bandymais, šiokiais tokiais remontais ir tiesiog ruošėsi didžiausiam įvykiui savo gyvenime. Kartelė, kaip pažiūrėsi, ar aukštai ar žemai, neužsimušk per tas keliasdešimt valandų tamsoj virš vandenyno. Čia. Viskas klausosi gerai, viskas išbandyta. Vieno bandymo metu ant galinio uodegos rato Felikso kolegos rado prikibusį keturlapį dobilą. Sėkmės ženklai visur. Dar buvo istorija, kad vaikai buvo pas draugus svečiuose ir Martha nuėjo prie arklių, vienam davė cukraus gabaliuką ir kai jis nulaižė cukrų nuo jos delno, ant delno pasiliko keturlapis dobilas. Čia, žinai, girdi kažkur už ten tų arklidžių ar kažkas tokio. O, titi, Iškas tolumą bėga. O, jo, ir išlakoti. Alkoholio kvapas kažkur. Bet sėkmė, kuri lydėjo angare, danguje nesirodė. Orai buvo ypač prasti, todėl teko laukti ir laukti. Oro stebėjimo tarnybos Manhattan Battery parke direktorius James Kimball vaitkui siuntė tik blogas prognozes ir patarimus laukti. Išskridęs į audrą ir šaltą orą rizikuoja sparnų apledėjimu, kas gali taip pabloginti aerodinaminės lėktuvo savybės, kad greičiau ratais atsimušinė į Kauno aerodromą, o į Atlanto bangas. Įtampa visų mintyse didino artėjantis ruduo, dar labiau sunervino incidentai. Pavyzdžiui, kažkas nukosėjo saugomą benziną. Tiksliau ne nuvogė, o nupylė ir, man atrodo, atgal pripylė vandens. Tai čia būtų... Vai, dar blogiau. Gal kažkas iš Sovietų Rusijos atvažiavo? Šiaip Rusijos, nereikia taip tolinti, aišku. Iš vaivados laiško. Šį laišką rašant, oro stovis yra sekamas. Lėktuvas yra kuo geriausias perfect stovyje. Apart to nerimavimo dėl laukimo, Vaitkus yra geriausiam upę, smagus ir ramus. Vaitkus taip nekantrauja ir taip nori skristi, kad visai nesistebėčiau, kad netrukus jis imtų ir daktaro James Kimball perspėjimų nepaklausęs išskristų. No, koks tai šelmis, ane? Laikas bėgo, lėktuvas stovėjo, įtampoje didėjo, o lėšos mažėjo. Aerodrome vis tupėjo fotografai ir žurnalistai, laukė, kada bus tas skrydis jau pagaliau. Kas kart iš angaro išstumus Lituaniką kildavo sujudimas. Kiekvieną kartą taip, jau visi laukia dramą. Man patinka, kai... Labai įdomu, kaip va, tų laikų rašo kokį nors žiniasklaidos dalyką ir, ta prasme, fotografai laukia, kol... ne tai, kad atvaro 15 minučių max, ta prasme, nufotkinti ir skris, bet ne, būna, čia vat bus renginys kaip kažkoks. Kaip per raketos į kosmosą paleidimą. Jo, kinda. Nors dabar net ir tojau taip pat nebe... Jo. Live streamą padeda kokį ten iPhone'ą. Jo. Nu, bet kaip tuo laiku būdavo, kad susirenka ten vos ne iš aplinkinių miestų ten ir panašiai žiūrėt, kaip kyla. Kas tik parodo, kad skrydis per Atlantą vis dar yra a thing, ta prasme. Toks taip. Verta siūs savo fotografą, naudot redakcijos resursus. Ir, okay. Ir kai žmonės tiek babkių saukojo, man atrodo, kad visai norės pasidomėti, kas bus. Iš to, ką tu pasakoji, atrodo, kad labai tokie gana aukšti skaidrumo reikalavimai iškelti, kad jie ataskaitas rengia, sako, kada kiek iš ko kam surinkta. Ir taip toliau ir panašiai. Nu, aš atsiprašau, bet net dabar, kai kada... 32 km į rytus nuo Lietuvos dar nepasiekti iš tie standartai. Neatsiskaito, ta prasme, net pas mus ne visada atsiskaito už surinktus kažkokius pinigus. Tai čia yra, wow, toks tam laikui iškelto kartelį. Ir žinok, man tai įspūdis kilęs yra tokis, kad užsienio lietuviai ir toliau tokių standartų laikosi. Ir praktiškai yra dėl to šitiep, kad žmonės nešimestų pinigų, jeigu nebūtų to skaidrumo. Tu dėl to gali surinkt tiek daug pinigų, tiek daugiau nei šiandieną pusė milijono eurų. Dėl to, kad visi mato, dėl to, kad vat publikuoji. Čia yra tokia protinga praktika. Nice. Taip, ir Altasas gan daug susilaukė neigiamo dėmesio dėl tų lėšų skaidrumo, rinkimo ir visko. Nes... Ar ne? Iš ne vieno asmens, tarkim, buvo įtarimų, kad ar jūs tikrai skaidriai tvarkot tas visas aukas ir tas visas lėšas. Ir kaip jūs surinksit... Kad jau du metus atidėliojot tą... Ei, nu, dvejus metus tu rengi išskridimą ir jau per pirmus metus neišskridot.
Vis rengėt šventes, jau ir pakeitėt ir pilotą. Nu, blemba, kažkaip atrodo, jūs tikrai skrisit iš viso? Įdomu, ar žaidė tas dalykas, kad Lietuvoj tuo metu, metai prieš tai, kai turėjo būti originalus Lietuanika 2 skrydis, įvyko tas ambas skadrilės skrydis aplink Europą, tai buvo 34 vasarą ir realiai jie skubėjo irgi, kad padaryt, na, kuo greičiau visą tą skrydį, dėl ko Marcinkus ir skrido būtent tuo metu su jais. Jo, ir žinau, kad Gustaitis, kuris tą ambas skrydį organizavo, jis žinojo apie Lituanika 2, bet nusprendė Lietuva kažkaip neprisidėti prie šito, nes užsimanė Gustaitis savo kažką padaryti. Tai irgi atsirado šitas demo. Tai įdomu, ar Amerikos lietuviam veikia šitai, kad blema, ta prasme, jie ten savo vargę kažkokį pasidarė jau ir mes gal ten nebegausim irgi savo kažkokią tai jų dėmesį. Kaip patys Amerikos lietuviai sakė, tai čia jų garbės reikalas. Jo, grinant savęs, ne, ta prasme. Taip. 1935 rugsėjo 20. James Kimball atsiunčia Vaitkui žinutę, kad oras virš Atlanto vidutinis ir gal per ateinančią parą nebus blogas. Gal nebus blogas. Nėra geras. Užtikrinama žinutė. Įkvepinti. Pažiūrėjęs į kalendorių, Vaitkus turbūt suprato, kad geresnio šanso gali ir nebūti. Tais metais jau per daug visko investuota į šitą skrydį ir atidėlioti turbūt nebegalima. Altasai buvo pranešta, kad metas kiltų. Pamiegojęs kelias valandas, Feliksas nuvyko į aerodromą. Rugsėjo 21 rytas. Be žmonos ir uošvai išlydėti didvyrį atvyko apie 100 žmonių. Feliksą apspito pagaliau savo momento sulaukęs spaudos atstovai. Fotografuojamas Vaitkus atrodė ramus, atsakė į žurnalistų klausimus, o tada atsisveikino su žmona, pamojavo susirinkusiems ir įlipo į lėktuvą. Sėdėdamas už lėktuvo šturvalo, Feliksas užsidėjo šalmą, dar kartą pamojavo žmonai. Laikrodis New York'e rodė 6 valandas 45 minutės. Feliksas Vaitkus užvedė baltosios gulbės variklį. Lituanika 2 kelionė į Kauną prasideda. Ir čia baigėsi pirmoji dalis. Ir čia baigėsi mūsų kelionė, ne? Taip, ir čia baigėsi jūsų kelionė. Oi, tu Paul, vat, išlaukė iki pakilimo momento ir... Taip. Did he die? Sužinokite už 2 savaičių. Taip. Bet ei, labai... Negooglinkit. Šiaip tai googlinkit, mes tik tai balsai jūsų ausyse šiuo momentu, tai darykit ką norit, bet tikriausiai būtų įdomu išgirsti istorijos atomazgą, manau, puikiai priežastis palaukti. Taip. Tai va, tai Feliksas Vaitkus, nuo 1907 gimimo Čikagoje iki naujai savęs turbūt atradimo ant pakilimo tako New York'e 35-ais, bandys pakartot Lituanikos pirmosios skrydį. Dėkui, Polui, kad ištempė iš tą istoriją dieno šviesą, nes jeigu nebūčiau daręs apie Marcinko epizodą, nebūčiau iš viso žinojęs, kad Lituanika 2 iš vis egzistavo. Nes kai perskaičiau pradžioje, galvojau, kad yra typo arba... Ta prasme, ką Lituanika darė... Buvo dvi. Rebutas buvo, ta prasme. Šito, jo. Ir irgi neišduodant ant tų detalių, bet įdomu labai, na, ryštas, ane? Ir tas būtent Amerikos lietuvių noras, sakykime, kažkaip įsiprasminti save per skrydį per Atlantą. Aš bandau irgi atitikmenį dabarčiai sugalvoju, bet, nu, tikriausiai nėra tokio jau... lengvai sugalvojame, nes nepasakysi, nuskristi mėnulį, nes dėja, bet dar Amerikos lietuviai negali surinkti tokių finansų šitam benefisui, bet tuo metu vat, norėjo tokį. Ir šiaip, Paulai, gal dar gali priimti kelintasis, jeigu būtų ir jeigu perskris kelintas žmogus, jisai... Jis buvo 6, kuris įsėdo į lėktuvą kilti vienas. Tą darytą, jo, vienas. Tai visai daug, ne, kaip pagalvoju, būti šeštam pasaulyje, taip vienam per bandant įveikti vandenyną. Damn, cool. Jo, ačiū. Ir, nu, netikėta, aš nieko absoliučiai nežinau apie Feliksėlį, bet dabar, nu, bus įdomiau ir turbūt antroji daly bus tik tai dar daugiau visokiausių įvykių, kuriozų ir tragedijų turbūt. Kažkuria prasme, man tai iš tikrųjų gal net labiausiai, nu, toks įdomiausias aspektas, kažkuria prasme, net nesusijęs tiek su pačiu Vaitkum, kiek va būtent tas skrydis, ar ne, tai nebuvo kažkokio vieno didelio donoro užmačia, kurią kažkaip įgyvenino. Tai kažkuria prasme, tuo metu buvo tos lietuvių bendruomenės Amerikoje toks bendruomeninis suneštinis balis. Ir toks vos ne pagrindinis tikslas. Mes turim... padaryti šitą, nes per jūsų žmogų. Nu, man tai yra toks stebinantis ir kažkuria prasme įkvepiantis dalykas. Kad ta bendruomenė kažkaip sugebėjo susirinkti, vat mūsiškis paims, nuskris
ir kažką padarys. Ir čia antras bandymas, taip, prasme, būtent, taip, taip, kad jų vieną kartą išleidom pinigų, nepaėjo, bet pabandykim dar kartą. Jo, čia pritariu tau labai, Aivarai. Jau iki šito momento tai yra sėkmingas projektas. Net nežiūrint, net nežinant, aš irgi vėlgi nieko nežinojau vis pirma dėl to, kad nesakėjau, apie ką bus epizodas, bet... Taip, labai gerai. Bet man čia yra sėkmė jau iki dabar dėl to, kad įvyko tas pirmas skrydis, kaip jis pasibaigė, žinom, bet kad atsistojo iš pelenų, užsispyrė vis tiek dabaigt šitą projektą, nuskrist, perskrist sėkmingai. Kai kalbat apie sėkmingą projektą, tai man kažkaip vis tiek yra tas šiek tiek apmaudu, kad Anbo Lietuvoj pavagė griaustinį, bent jau 34 metų, nes Anbo pavogė visiškai Dariaus ir Girėno tą netekti ir pasiėmė kaip, na, jų lietuvių Lietuvoj atpirkimas tos tragedijos buvo šitai. Ir nebūtinai turėjo tai būti, galėjo visgi būti tas tiltas bendrai, tas bendras projektas, bet atsirado kažką kitų interesų, kitų norų ir kurie irgi buvo forsuoti skubinti tam, kad padaryti greičiau negu, kaip supratau, Lituaniką antrą padaryti. Tai, toks prarasta proga susisaistyt gal jo. Stipriau, turėt bendrą legendą kažkokią šitą vietą. Taip, taip, jo. O dabar gaunas tokia šiek tiek situacija, kad iki dabar mes visi žinom pirmą Lituaniką, kas buvo Amerikos lietuvių, Lietuvos lietuvių kažkoks simbolis, bet tiek Anbo skrydis, tiek Lituanika 2, abu yra, nu jie du buvo, bet ne tas nedidelis tas pirmas, kuris buvo, ne? Nepaisto, kad jie savo mastu yra dideli, bet simbolinė vertė kažkokiu būdu gavos. Kad būtų Lituanika 2 nuskridus planuotais metais, tada būtų tokias jo. Aviacijai Lietuvos, vienas po kito, tokias išlušė. Taip, nes būtų ne? Ta pati vasara realiai buvus, būtų amazing. Įdomu, kur Lietuvos aviacija, ar būtų pakylėjus kažkokį tokį savivertę, netgi didesnę, kurį gimdytų didesnius pasiekimus. Tikriausiai, žinai, bet atėjus sovietiniam barbarui irgi klausimas. Nes akivaizdu, kad to talento buvo ir vėliau, ar ne, mes kalbėjom apie Stankevičių, ne per seniausiai, kuris buvo jau vėliau ir kuris buvo, nu... Bet jų edukuotas sovietinėse mokyklose, o šitie vis tiek yra dar kažkiek vietinio ragavai ypatingai iš... Tas tiesa. Bet žinai, gal būtų visi lietuviai susėdė į lėktuvus Anbo ir skridė į Madagaskarą, pavyzdžiui, iš tų dviejų sėkmingų dalykų. Ei, bet tuo pačiu negalvokim, kas būtų buvę, jeigu buvę, ir pasidžiaukim tuo, kas įvyko. Jo, tai faktas. Šią savaitę tiek, susitiksim už dviejų savaičių, o tik tai priminsiu, kad po savaitės, arba kad ir kada jau klauso šitą epizodą, idėjų kompostę daugiau sužinosim apie... Pirmąjį kandidatą daryti šiam skrydžiui ir priežastis, dėl ko nepaėjus. Taip, nepamirškite mūsų sekti Facebook'e, Instagram'e, visur kitur, kur tik tai galima, Spotify, ateikite į contribi.com/protoptamza. Parašykite mailą mums. Parašykite mailą, ar pasikoliojant, ar pagirant. Jo, pasakykit, kad mes per daug juokiamas, ar kad lopai esam, ar kad faini esam. Neįdomas istorijas pasakyti. Jo, gal neįdomu. Tuo pačiu, ką šneka Lenkija. Taip, nepamirškite apsilankyti pas tavo Marcinkevičių. Hashtagas, ką šneka Lenkija, lotiniškais rašmenim, lenkiška ši. Paskaitysit, kas iš tikrųjų daros Lenkijoje, o ne tai, ką jums sako mainstreamnė žiniasklaida. Ar galim šitą epizodą dedikuoti Stasio Leonavičiaus atminčiai? Privalom. Tie 50 litų buvo neveltui sumokėti. Tikrai tai. What? Kur bendradarbiai vietoj vainiko Stasio Leonavičiaus? Okay, sorry, okay, gal kažką praleidau. Spaced out. Tu jau pamiršai Stasio inputą. Bet būtent dėl to šitą epizodą reikia skirti Stasiui. Taip. Reikia epizodo prašymas, kad prasidėtų dedikuota Stasiui Leonavičiui. Jo, jo, jo. Jeigu mūsų epizodai arba susirašinėjimai su mumis būna kažkiek truputį per daug pilni streso, tai nepamirškit, kad mes dar turim 60% nuolaidą Yours App metiniam planui, tai galite nueiti yoursapp.com/protopemza, panaudoti nuolaidos kodą protopemza ir nusiramint. Ir jo, nusiramint šiais laikais tikriausiai visą. Jo, tai om. Viso. Davai. Ate. Ate.
Kaip visada norim padėkoti visiems klausytojam, rėmėjam, laikintojam, nekentėjam ir patarėjam, o labiausiai didžiausiam rėmėjam. Simui, Simonui, Jovitai, Gabijai, Karoliui, Migliai, Jurgitai, Agnietai, Daliai, Gretkai, Ugniai, Adolfui, Sandrui, Medeinai, Austėjai, Marijui, Gabrieliai, Nerijui, Aistei, Lincei, Giedriui, Gerdai, Jolitai, Mindaugui, Ernestai, Viktorijai, Monikai, Gintarijai, Gediminui, Editai, Kestučiui, Aleksandrui, Mindaugui, Eugenijui, Juliui, Semui, Dejan, Doviliai, Rimantui, Vaidui, Mindaugui, Linai, Brigitai, Astai, Anastasijai, Arvidui, Mindaugui, Gretai, Sauliui, Edvinui, Donatui, Justinai, Pijui, Ufonautui, Indrei, Akviliai, Rasai, Gretai, Ingridai, Greitai, Rokui, Gregui, Kerniui, Rūtai, Tomai, Vitalijai, Evelinai, Gabrieliui, Rolandui, Indrei, Gergerdai, Domantui, Aurimui, Evelinai, Justinui, Gretai, Artūrei, Jovitai, Simui, Dainiui, Eirimei, Mildai, Betonburniai, Ainui, Rasai, Simonui, Gretai, Audriui, Mikui, Artūrui, Kugui Mugiui, Laurai, Justinui, Kunigundai, Evelinai, Karolinai, Auritai, Šarūnui, Miglei, Justinai, Stepanui, Ingridai, Arminui, Evaldui, Mantvidui, Domui, Rokui, Agnei, Juratei, Marijui, Gabrieliai, Marijui, Martinui, Justei, Edvardui, Džiugui, Arūnui, Kamilei, Rasai, Kotrinai, Dominikui, Astai, Tomui, Ingridai, Žygiui, Juratei, Rimai, Andriui, Vytautui, Gretai, Dariui, Andriui, Vaidui, Mildai, Gabrieliai, Gretai, Giedriui, Jorindai, Rasai, Povilui, Mariui, Tomui, Eglei, Edvinui, Mantui, Robertui, Julijai, Tomui, Šarūnei, Linui, Godai, Indrei, Vytautui, Dariui, Augustinui, Alvitai, Mariui, Eimantui, Emantui, Viliui, Skirmantei, Monikai, Žygimantui, Kristinai, Aidai, Eglei, Skanartui, Andriui, Ritai, Marijui, Linai, Gintai, Deividui, Pauliui, Inesai, Lukui, Gaudentui, Dariui, Remigijui, Audriui, Viliui, Povilui, Jevai, Inai, Tadui, Aiščiui, Gailiai, Monikai, Mirandai, Jevai, Rūtai, Urtei, Dievui, Agurkui, Linui, Liudui ir Richardui. Ačiū Jums.